Romano Baltasis tigras esmė žmogaus laisvės siekis, istorija įvilkta į socialinį ir politinį kontekstą. Tačiau įsigilinę matome, jog romane išsigrynina žmogaus atsidūrusio visiškai naujame pasaulyje ir neturinčio jokios pagalbos iš šalies suvokimas, jog jis yra spąstuose ir troškimas iš jų išsivaduoti. And how he's going to break out of this trap. So it's a search for freedom at its heart. Norėjau parašyti romaną apie žmogų, kuris yra visiškai kitoks negu aš pats. Tai buvo gan sudėtinga, nes kai esi kilęs iš viduriniojo Indijos gyventojų sluoksnio, daugybės dalykų apie šalį nežinai, nes tiesiog nesi su jais susidūręs. Visuomet norėjau keliauti po Indiją ir geografinė, ir kultūrinė, ir socialinė prasme. Norėjau susipažinti su naujais žmonėmis. Tapęs žurnalistu gavau galimybę tai daryti. Dirbdamas žurnalistinį darbą išmokau greitai rašyti ir dirbti terminų rėmuose. Tačiau grožinė literatūra visada buvo šalia. Rašydavau vakarais arba ankstyvais rytais. Indija neįtikėtinų kontrastų šalis ir daugybės skurdžių žmonių namai. Ši šalis auga ir daro pažangą, tuo pačiu išlikdama tiltų tarp senovės civilizacijos ir moderniosios ekonomikos bei pramonės. Turėdama didžiulį kultūrinį paveldą, gilias religinės tradicijas, o kartu modernę pramonę, Indija yra tarsi paveikslas, atskleidžianti šalies praeitį ir ateities perspektyvą. And this is maybe one reason why it fascinates a lot of people. But it's also emerging as an important market in its own. So there's a lot of, it's not just the rest of the world is interested in India. Domėjimasis Indija juntamas tiek šalies viduje iš pačių indų, tiek iš išorinio pasaulio. Visgi Indijos ateitis priklauso nuo to, koks santykis bus tarp tų, kurie turi daug ir tarp tų, kurie neturi nieko. Šio santykio keliama įtampa keičianti Indijos gyvenimą turi būti pastebėta ir analizuojama. Būtina pamatyti tuos rodos nematomus skurdžius žmonės ir atkreipti dėmesį į jų poreikius, bei norą kontroliuoti savąjį gyvenimą. Apie tai ir pasakojama Baltajame tigre. Tai romanas ne apie politiką, tai bandymas įkelti visą Indiją į literatūrinį pasaulį, nes daugeliu atveju grožinėje literatūroje aprašomos tik atskiros Indijos dalys. Because right now a lot of literature focuses only on a part of India.